Nereikia fake juoko, Povilai? Ne. O, čia tas, kur labiau... O kas būtų, kodėl mes tipo, juokimės? Turėtume juokti. Jo. Tikimės, kad savaitės atsigauti po šito šiurpaus dvidalio užteko ir galim pratesti pokalbį apie Čikatilą. Čikatiliukai! Čikatiliukai! Šitam komposte nebus traumuojančių flashbackų, man atrodo, kad jau pačių epizodų užteko, ne? Ne. Dar! Mums reikia šmakžudyščių! Mums reikia... Ar čia bus taip nepatogiai kontrastingai linksmas epizodas apie Čikatilų šeimos vizitą Kvaparkę kažkada? Ja. Apie tą motociklą pagalbūsiu. Family holidays. Čikatilas Beverly Hills. Nežinau, kas yra sovietinis Beverly Hills. Sočius. Sočius. Šiaip tai šita istorija skamba kaip pats blogiausias serijinio žudiko, nežinau, archetipas ar yra tas žodis, bet kai žmonės, dažnai labai, kai yra aptarinėjami serijiniai žudikai arba psichopatai ar maniakai, tai va, daugmaž kažkoks toks vaizdas yra. Jo, labai pritarčiau. Bet... Kai galvoji apie patį blogiausią variantą, tai yra, Čikatila yra tas... Tas dalykas, žmogaus kančia yra malonumas, ilgai besitęsiantis kankinimai, nesveiki kiekiai žmonių. Nesivaldymas impulsų jokių. Jo. Aukos labai jaunas. Jo. Man irgi jisai būtent to tampa tobuluoju, idealiuoju tipu, jeigu dabar eiti terminologiją. Jis ir bandės nebent, kuris man šį gal kažkuria prasme datempia iki to tier, kuriame yra jisai, nes jisai varė pas lavonus, negulėjau su jais, dažė juos ir taip toliau, tai čia pretty messed up shit irgi. Nu, bet ar ne, kodėl negalime to pavadinti romantika? Jo. Akistata 1992-aisiais rašė apie Čikio teismą. Buvo minima milicijos kaltė ir pavardinti kai kurie dalykai, ką Čikatila rėkavo teismo salėje. Tai galvau jums pasakysiu. Pirma frazė. Tai ne aš vogiau linoleumą. Cry of a generation. Ai, reikia, aš ne mergaitė. Okay. Nusimovęs kelnes. Aš viską pasirašiau veikiamas narkotikų. Okay. Tai dar ir narkomanas. Toliau. Mane privertė pasirašyti. Okay. O kažką apie tą akumuliatorų prasitarė? Ai, teismo metu? Jo, tik linoleumas. Tai vienas akumuliatorių tikrai padlo pavogė. Tikrasis nusikaltimas viso iš to istorijoje yra pavogtas akumuliatorius. Pradžiai padiskutuokim, prasidainuokim. Noriu pakalbėti apie pamatinę klaidą viso iš šitoj istorijoje. Gimti. Gyvybė. Rusija! Prisiminkit, iš kur Čikatilai kilo didžiausias įniršis. Tai dalį jo sudarė nesugebėjimas aktyviai dalyvauti fizinės meilės išreiškime, bet stambiausias katalizatorius buvo jo aplinkoj zujantys horni paaugliai ir suaugusiai. Tai jeigu nebūtų buvę tų dirgiklių, ar jis būtų mažiau, ar tik vėliau nebeatlaikęs ir pradėjo žudyti? Aš turiu iš karto savo nuomonę šiuo klausimu. Aš manau, kad jis visų pirma... Jis jau pradėjo žudyti gana vėlai, mes dar ir kalbėjom, ar ne, kad jis gana toks late bloomer. Pirmoji jo žmogžudystė buvo jam esant 42, man atrodo, ar ne? Taip. Tai jau šitoj vietoj, man atrodo, yra kaip ir, nu, nėra laiko klausimas, kad jis būtų kažkada, ar ne, susitupėjęs ir būtų kažko mažiau buvęs baisus ar dar kažkoks kitoks. O kalbant apie... aplinką, kurioje sukinėjusi paaugliai, vaikai ir taip toliau ir panašiai. Tai nebuvo iš pradžių ta aplinka, kurioje jisai sukinėjusi. Jisai sąmoningai išėjo į tą aplinką, kai jisai tapo to rusų kalbos ir literatūros mokytoju. Tai, o jis prieš tai dirbo tiesiog inžinieriumi. Tai šiuo atveju, man atrodo, kad tas ėjimas arčiau tų žmonių jisai buvo gana sąmoningas ir ten ta eskalacija buvo, nu, būtų jinai nutikusi, jeigu jis nebūtų įsidarbinęs, tai būtų vis tiek vaikščiojęs po stotis, vaikščiojęs prie mokyklų ir bandęs vilioti kažką. Aš kažkaip nemanau, kad būtų kažką tai pakeitę. Labai įdomu, nes tu prieini prie mano kito klausimo, ar ta kolosali klaida, apie kurią ir galvau, ar nebuvo ji, kad jis tapo mokytojui?
nes tu jau turi tų poreikių, pavadinkim, ir tu nueini į profesiją, kur apsistatai save tais horny paaugliais, kurie tave ir skatina. Nėra, kad jis specialiai taip ir darė, jie būtent link to, kad patenkint savo ar pasąmoningą, ar jau sąmoningai išreikštą potraukį. Nu, tai klaida visam pasauliui. Jo, labai, bet... Aš... Tai ar jis mokytojui tapo sąmoningai? Aš manau, kad jo. Aš manau irgi, kad jo. Nu, nes tu, kai eini mokytis rusų kalbos ir literatūros, tu, sorry, bet tavo perspektyvos nėra tapti aukščiausiojo teismo teisėjų Sovietų Sąjungos sistemoje ir ten... Jo. Šachtininkų reikia būti, jeigu nori šitą. Jo, reikėjo eiti tenais. Tai jo, aš neįsivaizduoju turbūt. Man didžiausia klaida yra, nekalbant jau ten apie tą tyrimą, kur jį ten 3 ar 4 kartus vos nepagavo ir vis tiek paleido, yra tai, kad jį po pirmų incidentų, netgi su ta pedofilija, jam tiesiog leido išeiti ir visi taip nuskaitė kaip kažkokį tai bajerį, kad čia nieko tokio nenutiko, tegu eina dirbti kitą mokyklą. O čia, man atrodo, buvo didžiausia klaida. Gal aš per daug suverčiu sistemą, aš irgi pritariu tai minčiai, kad Čikatila buvo šūdinesnis nei sistema, bet šiuo atveju, nu, man atrodo, va, tas nesugebėjimas sureaguoti adekvačiai į situaciją. Uh-huh. Čia buvo ta didžioji klaida, kuri leido jam toliau tik tai plėtoti save, savo metodą šlifuoti ir neprieiti tą tašką, kur jau pasakė savo pačiam, kad žinai, gal tų vaikų geriau net gyvų nepalikti. Ir juos reikia tiesiog visus miškuose išmėtyti. Tai jo. Čia būtų bus puiki proga užkirs tą blogį dar jo tik tai susidaigojime, ne, pačioj pradžiai. Ne tada, kai jau yra way per vėlu. Čia tokia vos ne mintis implicitiškai išraikšta yra, kad jis būtų buvęs blogas šiaip ar taip. Kad kažkas jame buvo jau tiek blogai, tiek netvarkoj, kad jis būtų išskerojęs in kaip minimum pedofilą, bet veikiausiai žudiką, nežinau, šiaip ar taip. Tai vat man įdomu, ar yra kažkokios sąlygos, aišku, mes čia labai spekuliuojam ir žaidžiam dievą, bet jeigu ar jį galima būtų ištraukti Čikatilą 30-ties, instatyti in tokią visuomenę, in tokią aplinką, kur jis būtų buvęs normalus, kur būtų neišsivystę tie visi tos patologijos jo. Jaučiu, kad 30 metų jau buvo išsivyščiusios, ne? Žmogaus tiek brandos etapų jau perėti, tik tai gilėja traumas tikriausiai bet per laiką. Bet 30 jis dar nieko neužmušė, ne? Bet jis jau buvo tas graibytojas, ne? Jau, 30 metų. Tai vat klausimas, kiek atgal reiktų eiti, kad jis dar būtų buvęs ištaisomas, kiek jam metų? Įdomu, ar taikant modernes, aš nežinau, kokias yra gydymo terapijos pedofilam, ar šis yra toks dalykas, bet... Tuo metu turbūt elektrošokas. Ar lobotomija kokia. Jo, bet įdomu, ar dabartinius metodus pritaikiusi, vat jam 30 metų būtų galima bent jau, nežinau, nenuėti iki žudimo ar kažko panašaus. Gal, bet... O aš vis, ar yra metodai kažkokį gydyti juos? Yra, Buchanovskis beje, vėliau po teismo jis atidarė savo psichiatrijos privačią kliniką ir vėliau yra minėjęs, kad pasilankėsi vyrai su panašiais sutrikimais ir polinkiais. Tai jeigu, tai arba mes neišsiaiškinome apie antrąjį, trečiąjį, penktąjį Čikatilą, arba yra įmanoma pagydyti juos, net ir Sovietų Sąjungoje, jau Rusijoje. Gal yra kažkoks, nežinau, terapinis approach'as, įsivaizduoju, kad išleis tą, nežinau, pyktę ar perdėtą energiją ar nepasitenkinimą kažkokį savim ir nežinau, sumažinti dirgiklių poreikį tam, kad veikti. Nu, bet ar pavyzdžiui, gali padaryti taip, kad žmogaus nejaudytų vaikai? Nežinau, abejoju iš tikrųjų. O blokuojant turbūt, ar ne... Aš nežinau, ar tai egzistuoja, bet blokuojant ar ne tam tikrų hormonų produkciją ar ten tų medžiagų, kurios yra atsakingos už to sukilimą. Galbūt, nes ne, yra preparatų, kurie visiškai panaikina bet kokį seksualinį potraukį, ar ne, kurie yra naudojami. Bet klausimas, ar tai tuo metu buvo įmanoma ir prieinama kažkur. Šiaip teisme Buchanovskiui net neleido liudyt. Ir iš vis Buchanovskio inputas buvo labai prislopintas oficialiai, nors realiai jisai labai daug prisidėjo ir jo tos įžvalgos labai turtingos, ypač kai supranti, kokiam laikmetį jos darytos. Bet
jam nebuvo leista liudyti teisme ir jisai tai pavadino praleista proga pamokyti rusų visuomenę, kad yra psichiatrinių problemų turinčių žmonių. Ir kad taip būna. Nes po viso šito teismo, ką mes žinom, ką išmoko turbūt visuomenė, kad tą tokį genties irgi toliau jausmą turėti. Nukryžiavimo to. Jis žudė, mes jį nužudysim ir uga bunga ane, ir toliau judi tuo pačiu ritmu. Gal momentas Viliui atliepiant tai, ką jis sakė dėl to tokio neišsiskyrimo iš minios, yra labai tokia įdomi situacija, nežinau, ar jinai yra, kiek jinai yra tikra, bet nu kaip ir autorium negali galbūt, neturi pagrindo taip pabijoti. Yra toks rašytojas Peteris Fronskis, jis šiaip yra mokslininkas, turintis savo doktoratą iš kriminalinės istorijos ir espionažo tarptautiniuose santykiuose studijų. Ir jisai rašo labai nu, visokias knygas apie serijinius žudikus. Paskutinioji berods ar viena iš paskutinių buvo Sons of Cain, labai gera tokia istorija apie serijinius žudikus nuo akmens amžiaus iki dabar. Po to ten jisai padarė ir apie tą vadinamą, kaip jis vadina, epidemiją serijinių žudikų tarp 50-ųjų ir 2000 ten kažkelintųjų metų, kai buvo, nu, kurį laiko plačiaja epidemija serijinių žudikų. Bet anyway, jisai dirbo ir televizijoje ir jisai, kadangi moka rusiškai, jisai važiavo, kuomet griuvo jau Sovietų sąjunga, važiavo į Maskvą žiūrėti žiūrėti, kas ten vyksta, pakalbėti su žmonėm ir taip toliau ir panašiai. Nu, tai jis atvaro, yra minė ten ir pensininkai, ir jaunesni žmonės ir jis sako, mato, kokie yra visi traumuoti, nes visi turi baisių istorijų apie Stalino gulagus ir panašiai. Ir čia nu, reikia keisti kažką ir taip toliau. Ir nu, tipo, jisai pasakojo, kad jį užkabino nu, vienu metu užkalbino kažkoks bičas stovintis prie vieno stendo, nesau priklausančio, kuris atrodė labai toks pilkas, nusiskutęs galvą, apsirengęs kažkokia tai žieminė striuke, atrodytų nieko neišsiskiriantis. Ir jis ten bandė angliškai su Vronskiu kažkiek tai kalbėtis, kas ten gavosi, tas gavosi. Bet jisai, žodžiu, perteikė jam idėją, kad jisai atvažiavo pas Gorbačiovą ten dėl kažko tai pasiskūs, dėl kažkokios tai neteisybės. Aš pala dar netgi... Tas bičas sustriukė? Jo, tas bičas sustriukė. Jisai sakė, kad prieš jį yra nukreipta konspiracija didžiulė, nes kažkas statėsi nelegalų garažą ir laukinį tūliką po jo langais Rostove. Tai jisai atvažiavęs tipo, pasiskūsti Gorbačiovui, kad prieš jį yra konspiracija didžiulė čia vykdoma. Ir, aš žinau, kas tas vyras. Jo, manau, mes jau pradedam. Nu, galim. Nu, ir žodžiu, tuo metu Vronskis, jisai taip pasižiūrėjo, nu, tipo galvojo, galimti intervą, bet pamatė kažkokią įdomesnę moterį, jisai pasakė savo kinematografui ar tam kameramenui, kad čia yra Kodako momentas. Ir tas tarp, kaip suprantu, tarp televizijos žmonių tuo metu reiškia, kad niekas neverta čia filmavimo, nusifotografuoti nebent ir eit tolyn. Ir jie taip jį paliko. Ir po kelių mėnesių ir po kažkiek tai laiko Vronskis pamato naujienas iš Sovietų Sąjungos ir, nu, ir žinot, kas tas bičas sustrikė buvo, kuris atvažiavo dėl konspiracijos. Wow. Bet jisai apie jį buvo visiškai pamiršęs. Jisai sakė, kad tai atrodė kaip pilkas žmogelis, šnekantis gana tvarkingai, kaip jisai sakė, atrodė kaip mokytojas. Tai labai įdomu, nes tada tas jo įvaizdis toks turėjo būti pakankamai stiprus, kad jis galėjo tiek laiko lengvai vaikščioti po visas vietas. Tai o gal nuotrauka yra išlikusis šitų ar... Ne, žinok, aš... Nelabai. Ne, aš net nežinau, ar ten jie pasidarė kažkokią tai nuotrauką ar kažkas tokio. Okay. Dėl to aš negaliu pasakyti, kad nu, čia yra 100%, bet tiesiog, kad šaltinis, tas autorius, kuris apie tai kalba, yra pakankamai gerbiamas ir šiandien, kai kalbam apie serijinių žudikų visą istoriją. Būtų antras Rodney L. Keller. Kur buvo jo, jo. Tam dating show. Taip. Tai čia irgi turėtume. Blemo, tu čia katilas interviu iki sulaikymo dar. Tai jis yra absoliučiai beprecedentis skerdikas. Jį gaudo visa šalis ir jis dar brukasi šnekėti su valdžia, su Gorbačiovu. Nu jo. Taip, nes prie jo buto nelegali statyba. Jo, bet čia vėl, čia yra 90-ieji, tai čia dar turbūt vėliau, aš nežinau, ar iki to laiko buvo tokių momentų, kai jis bandė pasvaldžiai. Turiu įtarimų, kad jo, nes jis, ir iš jį visada konspiracijos buvo visos. Tai
Tai man panorėjus ir jums neprieštaravus, pakalbėkim apie, kaip vienas leidinys rašė, rankiniu būdu pradėtus čikatiliukus. A, jo, buvau taip pamiršęs, kad jie apsėklinimo to manualinio apsėklinimo taip būdu atsiradė. Apdroštų pirštų skvarbumas tiksla pasiekė du kartus. Šiam penktais Feodosijai ir Andrėjui gimė dukra Liudmila, o šiam devintais sūnus Jurijus. Čikatiliukai gimė, kai tėvo tamsioji pusė dar net nebuvo atsiskleidus. Gimus Liudmilai, Čikatilai buvo 29-eri. Tai daug laiko užėmė nekivaizdinės studijos Rostovo universitete, o dar ir inžinierium tuo pačiu tuo metu dirbo. Plema, dabar čia kaip mes panašaus amžius esam ir tada už 10-15 metų pasirodo, kad kažkas 40 žmonių nužudėm tiesiog. Okay. Pala, reikia nužvelgti visus kambarį. O, bet kambarį nėra Aivaro, tai... Švedijus, tai gal lavonai atsirado. Neprieštrauja. Jo, sėdi, o gerai. Neradau jokių šaltinių, kurie tvirtintų, kad Čikatila buvo nerūpestingas tėvas. Kaip tik buvo nuomonės, kad vaikus jisai mylėjo, kas skamba dviprasmiškai. Šiek tiek. Nors tuometiniai dobėtojai sąjungoj pats Andrėjus buvo geras santokinis laimikis, nes atitiko tuos žemus, bet valstybiniu lygiu sunkiai pasiekimus kriterijus. Nesmurtavo, nerūkė ir svarbiausia, nebuvo pijokas. Buvau čia šventoji trejybė Sovietų sąjungas. Dėl to švelnumo, tai jisai bandė griežtas berods būt, bet jau nelabai kas klausė ten. Kaip suprantu, sūnus jau nuo ankstyvų dienų jau ne... nenorėjau labai klausyti kaip tėvų. Jis nelabai autoritetingai turbūt ir vizualiai atrodė. Tai... Bet jis toks mekis turėjo būti kasdienybė, visiškas, ne? Puikus apibūdinimas. Tai į mylimo tėvelio apdovanojimą turbūt galėjai pretenduoti, jeigu nesi užvažiavęs vaikui per veidą, kas vėl skamba dviprasmiškai, ir jeigu esi pasirodęs bent vienam jo ar jos spektaklį ir dar blaivus. Jo, čia irgi. Wow. Po 4 metų šiam devintais Liudmilai į kompaniją pristatytas Jurijus, kuris užaugs geru pizduku. Kai tėvas bandė prasižudyti kelią į pragarą, Jurijus perėjo visus amžiaus žymeklius, kuriuose amžiams užstrigo Čikatilos aukos. Pirmoji tėvo žmogžudystė buvo, kai Jurijui buvo 9. Kai Jurijui buvo 15, buvo čia tie žymėjai 8-4 su 15 aukų. Jis ir su 15 aukų beje per 9 mėnesius. 3 mėnesius iš 8-4 jisai buvo kalėjime. Tai 8-4 tėvas suėmė dėl linoleumo ir akumuliatoriaus, bet tuo metu net jo mama nesužinojo, už ką iš tikrųjų milicija susėmė Čikatilą. Tai kas atsimena, už ką susėmė? Čia buvo ta diena, kai milicija jį sekė kelionės autobusu ir kai staty mergina jam papalto kažką darė. Allegedly. Nu, šiaip įdomu, ar ten jam pavyko kas nors. Gal jį jaudino žudimas ir sovietinių autobusų stočių interjeras. Gal tiesiog mėgo autobusų stotis, bet to nesuprato pats, žinai. Kvapas tų stočių. Jo, tas tų tokio, žinai, įrūgusių pagirių toks krabūnas, žinai. Jo, šiaip vis dar toks kaip jau muziejinė relikvija tampanti, bet Vilniuje vis dar galime turėti šitą patirtį savo nuostabioje autobusų stotyje. Geriausiai šitas patirtis atsiskleisdavo senojoje Trakų autobusų stotyje, kai ten jie, oh my god, prasme, the pungency. Tai dėl to jos net neremontavo, tiesiog nugriovė? nes neina, nėra kas ir sudekino viską, kas negali būti pernaudoti. Jo. Išvalysim ugnim. Kad kokie proto kontroliuojantys grybai neužpultų pasaulį ten iš sienų plyšių. Tai šito galimo voyerizmo elementų nesužinojo nei Feodosija, nei aišku vaikai. Viskas buvo suversta ant niekingo darbdavio ir milicijos norėjimo prisiknist prie gerbiamo partijos nario, diplomuoto šeimo žmogaus ir literatūros entuziasto vargšo Andrėjaus. Literatūros. Nu, apie blaudžiobą stati nei žodžių, nieko. No way, nesakė žmonai, kad gavo blaudžiobas atyr ir dėl to stabdė. Feodosija, žiūrėk, tiesa yra tokia, kad vieną ruloną paėmiau. Kai 90-tų lapkritį Čikatila buvo suimtas, buvo apklausti ir šeimos nariai, bet jie apie tėvą atsilipė teigiamai. Nieko jis jiem nepadarė, turėjo kažkokių keistų viražų gyvenime, bet visa tai praeitis. Sovietinės visuomenės veikėjai atgal nežvelgė. Nebent tai būtų pramanytas istorijos kitos šalies užpuolimui paaiškinti. Tiek į priekį žiūrim.
Jurijui tada buvo 21 ir kai teisėsauga baigė spalvinti visą įvykį paveikslą, mama, bijodama žmonių keršto ir paraginta netgi milicijos, pasiėmė vaikus, pasikeitė pavardę į mergautinę ir išsikraustė iš Rostovo. Ir čia į gyvenimą paleidžiamas naujas žmogus, naujų pavadinimų, Jurijus Odačevas. Odačevas, taip. Okay. Bet su juo išsikraustė ir iki tol sukaupta istorija. Jurijus jau buvo spėjęs tarnauti kariuomeniai, pabuvojo Afganistane, matė veiksmo ir buvo netgi nekartą sužeistas. 89-ais buvo išleistas kaip vyresnysis seržantas. Tai čia 20 metų. Grįžo į nuostabų į Novo Čerkasko metropolį, kur pradėjo trintis su draugais, baliavot ir kai aišku baigėsi pinigai, reikėjo kažką sugalvoti. Nu tai su draugeliais nusprendė apvokti vietnamiečius tokius imigrantus, pardavėjus, kurie prekiavo padirbtais laikrodžiais. Nuėjo, apsivogė, laikrodžių išnešė kažkiek rūbų kažkokių, ten sakė, jie 4 čemodanus paėmė, net sakė, nematėm ką įmam, bet tiesiog paėmė. Greitai juos susėmė ir Jurijus, būdamas hebro žmogus, prisėmė visą kaltę, kad išgelbėtų draugelius. Stand-up guy irgi. Tai Jurijus prisėmė kaltę ir sėdėjo kalėjime. Ir anot jo, tėvai turėjo parduoti labai daug daiktų, mama auksą turėjo parduoti, kad išpirktų jį iš kalėjimo. 20-metis Jurijus, 89-ais, gavo 2 metus lygtinai. Nu ir Feodosija, mama, turbūt galvojo, kad čia yra blogiausia, kas jų šeimai galėjo atsitikti. Palaukis, jisai atsisėdo į kalėjimą dar tėvui skerdžiant žmonės. Taip. Reiktų savo. Ir jisai, bet jisai gavo, jį išpirko ir jis gavo 2 metus lygtinai, 89-ais. Tai 90-ais praėjo metai to lygtinio paleidimo ir mama turbūt galvojo, kad nu jau blogiau tai nebus. Ir 90-ais... Jūsų vyras. Vyras išeina į kioską ir kažko tai negrįžta namo. Iš Jurijaus perspektyvos tą dieną viskas atrodė taip, kad tėvas išėjo iki kiosko ir nebeparėjo. Kitą rytą, ir jie kažkaip pasiparino, bet niekur nedarė tiltų. Ne pirmas kartas. Tikriausiai, jo. O kitą rytą paskambino milicija pranešti, kad jų gyvenimai pasikeis negrįžtamai. Interviu metu Jurijus tvirtino, kad jo tėvas nekaltas. Pareigūnai anot jo susidėliojo išvadas taip, kaip jiem buvo patogu, o jie, Čikatilų šeima, neturėdami pinigų normaliam advokatui, negalėjo nieko padaryti. Jis aiškino, kaip tėvo nebuvo vietose, kur buvo įvykdytos žmogžudystės ir kaip jis negalėjo įvykdyti nusikaltimų, nes iš vis bijojo kraujo. Jo, aš tai labai dažnai buvau naudojamas argumentas gint, nes jis atseit savo kraujo bijojo, bet kažkaip kitų kraujas jį jaudino. Tai... Jo, kitokia emocija. Buvo istorija, kuris tipo negalėdavo net kažkaip vištos darinėt, tai kaimyno prašydavo, nes jis tiesiog per daug bijo kraujo. Mekis toks, žinai, už prieš kitus mekis. O kas yra mekis? Nu toks mėmė. Čikatila. Jo, toks sutrauka sušiktas, žinai, kuris labai susileidęs, o vat išeina prieš silpnesnį ir vis dar mažą vaiką, tai jau baisus vierchas pasidaro, žinai. Tai porą metų po Čikatilos vyresniojo pasisotinimo geležimį į galvą, sūnus rado tikrai savo pašaukimą. Tai 94-ais tėvą nušovė Rusy. Tai 96-ais Čikatilo jaunesnysis nuvažiavo aplankyti buvusių klasiokų į Rostovą. Ten nuomojama bute įkalino merginą, jai pasako istorijos apie savo tėvą ir bandė įtikinti, kad ta pasimylėtų su juo. What? Nu čia žodis mylėtis netinka. Ta prasme, čia ir visa tai ant to vokto linoleumo tikriausiai, ne? Taip. Gal net rodė jai, žinai, iš kur čia. Druska ant žaizdos. Yeah. Tai mergina pabėgo, pasiskundė policijai, bet pareiškimą vėliau atsiėmė. Sakė, aš labai atleidžianti. Bet aš nesupratau čia ar už šitą, ar už kažkokią dar situaciją, bet Jurijus buvo teistas ir už išprievartavimą. Nu, obolys nuo obels, ne? Netoli, labai netoli. Situacijai. Bet palaukit, dar... Dar ne vakaras. Labai ne vakaras. Tais pačiais metais grasinimais bandė priversti vieną verslininką perrašyti savo butą jam. Auka jis gazino su savo gimimo liudijimu, rėkdamas, kad aš Čikatila. Wow, koks dušbegas. Visiškas. Oh, mes. Tu žinai, kas mano mes. Tėvas, kai tavo tėvas, blėt, žudikas. Čikatila, nu. Jo, bet įsivaizduojat, kiek reikia... kiek čia 14 metų, kad vienas šeimos narys nužudytų 53 žmonės ir tu
ne tai, kad kartoji, bet tu pratesi tą dužbegiškumo ir buvimo šūdų estafetę ir pasinaudodamas tuo kaip tokiu pagrindu dar ant viršaus uždėti tokį, kad žinai, kad aš esu ir su gimimo liudijimo mojavo prieš veidą, svarbiausia, kad, kad tikrai dar atsinešė įrodymą, vos ne, ai, okay, jūs tikrai, o, blemba, tikrai Čikatilą, fuck, baisu. Tai čia yra tie 90-tieji pačiam savo laukinume. Kur tokie reketai, tai yra kasdienė duona. Profesija, manau, kad irgi toks. Kuo dirbi reketuotojų? Tai čia visai visai pabijotau to versininko vietoj. Čia dabar jau bus po laiko, bet kai kalbėjot apie tą tesimą, tai toks generational wealth įgauna visai kitą prasme šitą vietą. Šūdna DNR fondo tasa tokia. Tai už šitą gimimo liudijimo bairį Jurijus gavo 2 metus realaus kalėjimo. O, okay. Sėdų. Taip, good, labai good. Kaip pats tvirtino Charkive, kur ir išsikraustė su mama, jam reikėjo maskuoti veidą, kad žmonės nepažintų. Kad tėvo vaikas, kad nepažintų, kad jis čia... Kad jis nepanašus labai net į... Ar su tokį biškį susidėvinimo kompleksą kažkokį rods turi, ne? Truputį jis, rusų televizija NTV padarė tokį labai, labai super dramatišką reportažą, aš jums kaip nors jį parodysiu, atsiųsiu, bet ten yra, aš sakyčiau, iki 2000-ųjų, gal 99-ųjų, gal 2000-ųjų metų veiksmas, kur jisai yra... Visų pirma, pranešėjas labai dramatiškų tonų, kad čia yra Čikatilo jaunesnysis ir kaip jis gyvena dabar. Ir jis ten nugribuotas, vietose matosi su fake ūsais, kad žmonės manęs nepažintų. Tada matosi, kaip jisai toks, beveik kaip lavonas nugrimuotas ir man reikia dėvėti make-up, tipo, kad mane žmonės net pažintų gatvėj. Ir aš esu kita pavardė, bet vis tiek... Nu, kitaip tariant, tipinį Rusijos true crime. Šiaip jo. Ir pačioj pabaigoje geriausia, kad gal lieka trečdalis viso reportažo. Ir aišku, tas užkadrinis balsas dramatiškai pasako. Ir dabar mes jums atskleisime, kaip jis atrodo iš tikrųjų. Nuima ūsus. Nusivalo make-upą ir nusima ten ūsus visus ir atsisuka į kamerą. Ir nu, visiškai nepanašus. Ir televizijos tas pranešėjas sako, ir kaip yra confusing, kai jis toks panašus į savo tėvą. Čia kur scenarijų parašė laidai prieš pamatant jį iš tikrųjų ir nusprendė, let's just go with it. Right. Nesiginčys žiūrovas. Kalbinamas Jurijus pasakojo, kaip sunku ras darbą, nes jis Čikatilos sūnus. Tikrai ne dėl teistumo ir savo būdo. Jo. Pametęs vieną sužadėtinę Charkive, išsikraustė pas kitą, su kuria ten spėjo susituokti, bet gyvenimas kartu nelabai paėjo. Dar buvo viena irgi įdomi situacija. Važiavo kartą vairuotojas su sunkvežimiu ir sunkvežimis sugedo. Čikatilo jaunesnysis sustojo jam padėti, bet vietoj pagalbos pagrobė jį ir nusivežęs į kažkokį tai namą, pagazdino peilio durų į pašonę ir liepė užrašyti krovinį jam. Wow, šį kartą neberodė dokumentų savo, kad... Ne, bet čia yra extra stupid, nes krovinys tai ne vairuotojui priklauso. Ką tu darai? Tai matosi, diplomas per genus nepersiduoda. Ne, tikrai. Tai tas vargšas vairuotojas su viskuo sutiko. Ne mano gali, bet gavo, aišku, kalėjimo metų ir už šitą. Po pabuvojimo kalėjime dar negalėjo taikiai leist laiko, tai apsivogė ir gavo dar, man atrodo, 6 metus kolonijui. Tai jis taip didesnė gyvenimo dalį gaunas prakalėjimus padaręs. Aktyviai. Prakalėjimavo. Prakalėjimavo, jo. Entuziastas šioks toks institucionalizacijos, ar ne? Valgy duoda, stogas yra virš galvos. Jo. Ten geriausia pasislėp. Ir turbūt kalėjime visai daro įspūdį, kad jis Čikatilos sūnus. Jis sakė, kad kažkiek garbės kažkas tai gaudavo, bet toks per didelis pliusas nebūdavo, nes kalėjimuose prievartautojų ir ypač moterų arba ypač pedofilų vaikų prievartautojų nėra labai tokia turtinga kasta pagarba, kurią jie rodo. Tai... Žemiausio klasės daly. No, tai gal netgi biškį backfiring turėtų, kad už tėvą tu atsijimsi. Du ketvirtais lyg ir atidarė Jurijus kažkokią statybos įmonę ir bandė normaliai gyventi, bet daug informacijos apie tai neradau. Verslas nuo nulio. Ir atgal prie nulio. Jis tik niekada neišėjo iš nulio. Bet 2009-aisiais Jurijaus kraujyje sustiprės tėvo palikimas.
Rytų Ukrainai Charkivo miesto centre du vyrai užėjo į tualetą. Kas įvyko po to, aišku, yra dvi versijos. Jurijaus versija yra ta, kad jo 30-metis draugelis iš jo pavogė mašiną, tai jie kažkaip ten aiškinasi santykius ir draugelis kažkur susibraižė. Draugelio versija, kurią policija ir pasirinko, buvo šiek tiek kitokia. Užėjus į tūliką, Jurijus tiesiog kelis kartus bedė draugeliui peiliu į pilvą. Tas okay. Jo, labai tėviško. Mm. Tas dar sugebėjo pats išeiti į lauką, sėsti į mašiną ir nuvažiuoti iki kažkokio turgaus ar kažkur, kur jam buvo suteikta pagalba. Tai sunkiai, bet auka išgyveno. Jurijus aiškino, kad gynėsi. Tai gavo į kalėjimo metų, bet neradau kiek. Ir televizijos kanalas NTV tam reportažė, čia dar prieš 2009 metus, taip lauk. Tai 2009 jam 40 jau. Lygiai 40. Mhm. Tai 2009 po šito įvykio jam 40, o prieš tai buvęs reportažas sakė super dramatiškų tonų, kad pirmosios žmogžudystės jo tėvo buvo, kai jam buvo 42. Ar Jurijus taip pat taps serijiniu žudiku, kai jam su jais 42? O dar du metai dar likę įsitikinti. Jo. Tai 2011 jis turėjo kažkokią tai pradėti savo kampaniją, bet... Tauta atsiduso ramiau. Gerai, kad nieko daugiau blogo nenutiks Rusijai. Aš buvom tuos du metus. Kaip galvojat, ypač paliečiant Tomą prieš tai gvildentą pointą, ar įmanoma užaugti normaliu žmogum, jeigu tavo tėvas buvo serijinis žudikas? Čiuoju, kad jo. Mm. Ja, manyčiau, kad įmanoma, ypatingai, jeigu nevaidina didelio vaidmens, pavyzdžiui, tokia father figure to žmogaus gyvenime. Mm-hmm. Čia irgi įsivizduočiau, labai aišku, ir užknis klausytis tas pats per tą patį sakoma, bet tikriausiai sūnaus toks kelias yra vėlgi sisteminių problemų dalis visoj šaly tiesiog. Tai tu nesipanė, kiek mes ilgiau kartosim, tai visi ir įpras, jo, kad taip yra. Rusija yra daug sisteminių problemų, kurios suėda žmonės tikriausiai. Tikiu, kad nepadėjo, pavyzdžiui, jam, kad tėvas buvo serinis žudikas, bet gali būti, kad spizdukas buvo dar iki tol, kol... Nu, jeigu kaip Aivaras teigia, kad jau vaikystai ten nesitaiks. Jo, plus, jeigu, kaip sakėjai, jis siek Afganistano kare buvęs, tada, kai buvo 18 metų, yep. Tai matė šūdo iki 20 jau, ta prasme, yep. Karo, normalaus, pikto karo, tai be jokios irgi terapinės pagalbos kažkokios, tai, nu, kas ten gero gali išeiti iš tavęs. Ei, tai tėvas ir sūnus maždaug, vat, aštuom, kada čia, 7-9, abudu iš tikrųjų žudė. Žudė, taip. Wow, family business. Damn. Kaip tu tomai galvoji? Ar įmanoma užaugti normaliu žmogum, kai tėvas serijinis žudikas? Manau, kad... aš užaugau. Mes aptarnėjom tokius traumos klausimus turbūt iš esmės. Nesant ekspertų ar psichologų sunku labai apie tai išnikėti, bet... Nu, žaidėjau kompostą, tai dėl to. Bet jo, kompostą galima. Tai man atrodo, kad ar įmanoma taip įmanoma. Realiam pasaulyje tikriausiai sunku yra neperduot tų blogų įpročių, to mešlo, kuris, nu, man pavyzdžiui, yra labai ryškus tas panašumas tarp tėvo ir sūnaus, kad Čikatila vyresnysis visą gyvenimą kaltino savo tėvą. Jurijus irgi tą patį daro. Ne? Bet, matai, Jurijus dar nori čia nuvalyti tėvo vardą ir kad viskas būtų ir kad jis puikiai nekaltas. Puikiai pasisekė jam nuvalyti tėvo vardą. Jisai aišino, kad tėvas nekaltas. Nu, gal biški kaltas. Tikrai čia tie kūnų nebuvo. Nu, gal keli. Nuleumas jo. Gal ne PM3, nu 30 nužudė. Nu, tikrai ne daugiau negu 25. Tai... Aišku, tu, nežinau, Povilai, tu sakai, kaip tau ten pavyko ir gal tu jau sakei, jis buvo sužeistas Afganistane, taip? Buvo ir ne vieną kartą, ir jį tenai ir gydė Afganistane. Nors jo sužeidimai buvo gan lengvi, bet jį vis tiek paliko Afganistane, tai jisai tenai praleido gan daug laiko. Ar link kur tu sakai? Jo. Nu, aš ne kad link kažkur suku, bet aš, pavyzdžiui, neturiu tolimų giminaičių, kurie buvo Afganistane tuo laiku ir tiesiog vairavo automobilį, buvo vairuotojas ir visiškai crazy, unstable ir taip toliau grįžo iš to karo. Tai aš galiu įsivaizduoti, kad nu, tas galėjo... Nu, ten galėjo būti, jeigu jis nebuvo labiau prie karinių veiksmų Čikatilo sūnus, tai tas turbūt irgi turėjo atlikti savo vaidmenį, nes kas skaitėt apie Afganistano ten karo visus tuos dalykus, tai ten buvo, nu... Baisu.
ir labai, labai nekaip galėjau psichiškai pabaigti daug žmonių. Čia nebandau apginti beje jo sūnaus, bet tiesiog, kad tai galėjo būti vienas iš tų atvejų, kurie galbūt perlaužė jį į tą kitą pusę, kuris jau pasidavė agresyviem kažkokiem impulsom. Bet vėl čia tik tai spėjimas. Tokias gal visiškai iš toli prieinant esu skaitęs apie tokį eksperimentą, kurio išvados labai buvo įdomus. Eksperimentavo su laboratorijų pelėm. Pelės labai bijo vandens, joms yra didžiulis stresas plaukiot. Imdavo peles ir jas mirkydavo vandenį. Of course. Paleidė labai charakteringą garsą. Nu ir tos pelės išmoko asociuoti tą garsą su didžiuliu stresu. O vėliau tos pelės pagimdė peliukus ir su tais mažais peliukais tikrino jų reakciją į tą patį garsą. Tie peliukai turėdavo lygiai tą pačią žiauraus streso reakciją, nors niekad neturėjo progos asociuoti jo su vandeniu. Tiesiogiai. Ir netgi nebuvo, man rodos, tos pelės nebuvo neščios tuo metu, kai tas garsas buvo rodomas. Jo. Okay. Tai kas saugoma informacija yra perduodama vaisiui. Na, viena iš galimų išvadų būtų, kad tam tikrus prisiminimus galima perduoti genais, gal? Bet jo, čia yra, kad trauma perduodama tarp kartų, o čia dabar iš psichologijos šitas yra kaip ir tyrinėjama. Rimtai? Jo. Oh boy, I'm fucked then. Fuck. I gotta go. Na gerai, tai Jurijus, tada su tokia pradžia, tai Afganistanas ir serijinis žudikas tėvas, jeigu dar serijinis žudikas tėvas tik tai, nu tai gal jo, dar. Bet dar patirtis kare, šitas. Ir plus grįžti į terpę, kas yra Rusija. Ir grįžti į sugriuvusią. Jo. Grįžti jo. Į laukinius 90-uosius, ne? Aš kai jo. Skaičiau galiočiau tą varai knygą apie tą supermafiją, kaip ten jisai pavadino toj knygoj Rusijoje. Tai jisai, kadangi jis rašė savo PhD iš Afganistano karo, tai jisai kalbino sovietų karo veteranus. Ir jisai ten šiek tiek duoda tokio insight, ką jis ten išgirdo, tai labai didelė dalis žmonių tiesiog grįždavo ir iš karto tais laukiniais 90-aisiais eidavo ar tai kažkam pašefuot kokią apsaugą, ar iš karto įsitraukdavo į tuos reketo visus veiksmus, nes jie kitur dėl savo patirties, dėl savo kažkokios turbūt ir mokslų stokos, jie nelabai turėjo kur kitur eiti tuo metu, kur toj Rusijoje net nebuvo kažkokios tai normalios ne, ekonomikos, tai jiems beliko eiti į tą tokį nusikaltimų kelią. Vėl viena tik tai iš galimų versijų ir faktorių, kurie galėjo paveikti, bet tai nebūtų necharakteringa tą metui, tiesiog bent jau žiūrint į tuos interviu ir ką šneka tenai žmonės, kad ateina, grįžta, bando susikurti gyvenimą, bet galiausiai ten susiranda tą savo šautuvą ir eina naktimis reketuo žmonių ir viskas. Tai čia toks kokteilis labai, labai kortą nepaėjo. Nepaėjo, jau, kaip minimum. Mm. Nu, tok, tris kozirius ant viršaus gavai. Plius keturi, plius keturi, plius keturi. Mm. Ale panašai taip, kaip ir pirmoji Čigatilos daly šnekėjom, kad visa Ukraina buvo traumuota, bet ne kiekvienas tapo Čikatilą, tai visiškai. Viena yra kokias kortos gauni, o kita, kaip tu jam suloši. Mm-hmm. Žodis jau davoti. Čikatilas dukra Liudmila ištekėjo ir dingus iš Rostovo apylinkių, gyveno tykiai ir ramiai, kad tik niekas nesužinotų, kas jį. Feodosijos situacija irgi labai panaši. Aivarai, ar pamini, apie kokį žmogų pernai vasarą darėjai epizodą? Duosiu tau užuominą. Aleksandras Pičiuškinas. Tai Pičiuškinas idealizavo Čikatilą, vadino jį savo įkvėpimu ir norėjo pralenkti lavonų skaičium, bet buvo nuteistas už 49 lavonų. Lopas. Keturiais mažiau. Nespėjo detempti, jo. Jis berods per teismo salėje kažkurią dieną Pičiuškinas turėjo menį, netgi buvo pageidavęs, kad jam surastų marškinius, kurie būtų kuo panašesni į Čikatilos dėvėtos. O, oh, wow, tai būsi fanboynas esi? Vėl, čia yra viena iš versijų, kita tik, kad čia buvo sutapimas, kuriuo vėliau buvo pasinaudota, lebandant sudemonizuoti, bet daug kur šitas išlenda, nes jis irgi su tokiais keistais marškiniais tenai sėdėjo. Tai yra tų sąsajų. Tu tie patys Akademgorodoko
laktukininkai, apie kuriuos kalbėjom, irgi Arhangelskė ten, ar kur berods jie buvo, tai, tai jie irgi... Petrovskė. Ne, čia buvo copycat. Copycat buvo tokio. Jo, copycat. Atsiprašau, aš neklausau mūsų podcast'o matomai. Kompostę aptarinėjom, atsimenį, leidau tą tokią diarėją audio. Nu, jie buvo muzikos grupėje įkūrė. Tai, tai jie irgi berods buvo labai linkę. Nu, Pičiuškinas ir Čikatila buvo jų herojai. Tai aš manau, kad dar Čikatilos šmėkla, kadangi mes taip mėgstam kalbėti apie tokias linksmas temas, ateityje jinai niekur nedings, nes vos ne kas antras žudikas yra bent jau paminintis jo vardą. Tai šita, nu, kad ir vėl, labai man patiko to Tomo išvada epizode, ar ne, kad kad ir kaip žiūrėsim, jisai gavo tą kulką į galvą, bet visi jo geriausi metai buvo praleisti labai, labai, labai sėkmingai darant tai, ką jis labai mėgo. Ir čia yra, nu, turbūt liūdniausia viso šitos istorijos dalis. Tragedija. Jo pagavo, bet pagavo jo jau, kai jam vos ne 60 ir jau tas amžius, kur jau pradeda kalbėti, nežinau, ruoštis pinigus karstams ir kalbėti, kaip čia greitai tu numirisi žmonės ir taip toliau ir panašiai. O jisai gavo atlikti, ką galėjo, ką mokėjo geriausiai turbūt daryti, kad ir kaip liūdna tai sakyti, bet Ir kas įdomu, toj vat, jo trauma ir tas blogis, kurį jis padarė, nesibaigė ties juom, nes be abejo belekiek sužlugdytų šeimų ir nutrauktų gyvybių, be abejo jo sūnus, bet dabar dar paimkim tuos, kurie ima į kaip atskaitos tašką ar idealą ir nori atkartot jo rekordą ir paimkim dar vien tokį sąlyginai, sakykim, mažą efektą, tai yra, žmonės bijo eiti iš namų. Kiek šitas irgi dar pablogino, nežinau, pasitikėjimo tarpusavio žmonių, kažkokio... Nu, bent jau nepadėjo, tai tikrai. Jo, normalizavimo kažkokio tos nesveikos kasdienybės. Jo, čia tas, man labai patinka tas aspektas dėl... šaltinio efekto, to bangavimo, ne, kiek, tarkim, stalinistinis periodas nubangavo iki to, kad Holodomor ir kitų karų siaubumų dėka atsirado terpė, atsiras tokiam žmonėm kaip Čikatila ir tada jo veiksmai persidengia toliau į... Ir aidi. Jo, ir niekada nesibaigė šitas dalykas. Prieš porą metų buvo berods sugautas žudikas, kuris irgi minėjo, Rusijoje, kuris irgi minėjo Čikatila kaip... didį asmenį, tarkim taip. Tai pasispūkinimui, man atrodo, kad Jurijus Čikatila turi sūnų. O, jei. Man atrodo, tai galim... Stebėkim istoriją, kiek smarkiai tie genai persiduta tolin. O, mėly klausytojai, jeigu dar nesat klausę, tai po šito komposto galite susirasti mūsų epizodą numeris 39 apie šnapsą, šachmatus ir suknežintas kaukolės. Ten Aivaras puikiai papasakoja apie Aleksandrą Pičiuškiną. O jeigu užteks, tai gal ir iš mūsų šiandien tiek tikriausiai. Užteks. Čikatila, till we meet again. Yikes! Badumts. Tai švarių keptuvių jum. Ir mažai milicijos dėmesio. Gerai, baigiam šitą sesiją. Gerai, kad nėra milicijos, nebus dėmesio. Gerai, ate. Iki. Viso. More like Čikatila, am I right? Oh, you just got to close it. Bring out the big gun.